Bet visas tai yra bullshitas. Jeigu ten pradėsi skaityti Bibliją ir skaitysi tu ją, sakykime, nu, aš esu ir Koraną, ir Senąjį Testamentą, ir Naują Testamentą visų skaitęs ir nagrinėjęs, vien taip, kad suprasčiau, ne, kaip tie modeliai veikia, ne, mąstymo. Nes tam, kad užkurti versliuką 2000 metų, tai nu, tikrai reikėjo fucking gerą marketingisto, žinai, nu, visą tą sukurt. Ir jie yra visiška nesąmonė. Čia gal kitas startupas. Jėzus. Bet irgi, žinai, korupcija sūnų iškart nusiuntė. Šiaip galėjo kažkokie rinkimus padaryti, nežinau. Bet visas tai yra bullshitas. Visos religijos yra pražūčiusios per visą pasaulį daugiau žmonių, negu jie yra mirę natūraliom visom priežastim kartu sudėjus.